Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas, sveiki. Sveiki, varmongeriai. Laukiam karo ir nesulaukiam. Jo, Algi, aš nežinau, ar tu stebėjai visas pranašystės, bet pagal praeito savaitės pranašystę, tai pirmatinį jau turėjo būti kilęs karas. Buvo tų pranašysčių keletas. Ne, tai bet jau čia buvo tokia labai vaisi pranašystė, kad garantuotai pirmatinį prasme... Šiuo nesiminu dienos numerį, kuris tai buvo, bet šį pirmadienį jau turėjo būti kariaujama. Tai prasme, rytoj ar praėjusi? Ne, praeita. Tai prasme, jau visą savaitę turėjo vykti mūšiai. Dabar pagal naujausią prognozę karas, ne tiesa, dar pagal kitas prognozės, desantas turėjo prasidėti penktadienį, jau praėjusi penktadienį. Čia pagal, man atrodo, Felguigino. Jo, Felgenhaueris yra toksai. O jėzus, Pavel. Marit. Ten aš šiaip jau jisai dar prieš dešimtmetį buvo pajokos objektas ar visų tų, kurie kažką rimtai išmanė, bet jisai gerai rado savo nišą. Tai jisai pradėjo, aš nepasakot apie iš pradžių apie labai silpną Rusijos kariuomenę, paskui apie labai baisę Rusijos kariuomenę. Jisai pradėjo pasakot vakarų žurnalistam. Tai yra, skama, pagal paklausę, kada vakaruose reikėjo paskelbti, kad Rusija yra zero, žinai, tai Paša pasakojo, kaip viskas yra blogai. Dabar, kada reikėjo papasakoti, kokia Rusija yra siaubinga, tai Paša pasakojo, kaip jinai, žinai, bus viskas traiško matankų kolonų vikšrais. Na ir pagal jo tą pasakojimą, iš tikrųjų, penktadienį ten tie penki Rusijos desantiniai laivai, kurie pukšėjo... Šeši. Nu, šeši, kurie pukšėjo iš Baltijos... Šiaurės jūrų. Jie iš pradžių atplaukė į šiaurės į Baltijos jūrą, paskui iš Baltijos jūros jie apiplaukė visą Europą, užsuko į Siriją ir dabar atplaukė į Sevastopolį. Kad jie dabens ten maždaug 6 ar 7 jūrų pėstininkų batalionų su tankais ir jie tenai laipinsis Odesoje. Na, aš pasižiūrėjau filmuotą medžiagą, kaip tie laivai plaukė į Sevastopolį. Na, yra įdėta, labai gražiai taip nufilmuota. Jie atvirai eina balastę. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie užkrauti tik tai tuo, kažkiek tai yra ant dugno tenai vandens ar betono luitų, kad palaikyti jų stabilumą vandenį, nes jie atvirai kyšo, žinai, vaterlinijos jau smagiai pašokusios, žinai, tarsi jie atėjo tušti. Jeigu jie kažką vežė, jie viską iškrovė Sirijoje tartusą. Tai būtų, aš čia blokai ar praeitą ar užpraeitą kartą sakiau, žinai, kad aš neįsivaizduoju, kaip rusai savo jūrų pėstininkus, kurie jūros gyvenime nematė, galėtų vežti per pusę Europos. Mes kalbėjom, kad tai jo, į desantinę operaciją. Kaip pavyzdį Queen Elizabeth pateikė. Taip, bet tai Queen Elizabeth, tai ne šitie, žinai, geldos. Taip, bet ir patronai, kai kurie rašė, ir mes liktai išnekėjom, kad jisai nebūtinai ten boginti jų, jie gali atskristi ar atvažiuoti traukiniais ir sėsti jau prieš pat operaciją Sevastopolyje. Galima ir taip, supranti, viską galima, bet juk pasakojame buvo, kad tie, žinai, tiesiai iš turma, žinai. Čia apie, žinai, apie prognozės visas. Nu ir ką, dabar naujausia prognozija yra trečiadienis per vasario 16-ąją. Tai dabar galima rinktis, ar ryt klausyti tatos kalbos už balkonėlio, ar sėdėti prie kompiuterio ir laukti, žinai, karo pradžios. Aš žiūrėjau, leisiu įsitarpti Soloninas. Šiandien ar vakar, nu šiom dienom, labai tokį sarkastišką, labai vitriolišką pasisakymą dėjo Trumpą, beje, ten 8 minutės video, man atrodo, apie tą patį Felgengauerį, kad visiškai nesąmonė ir jis visiškai net nesitikė nieko. Tai visi, kurie nors kažkiek duomėsi kariniais dalykais, iš pašuose nejuokėsi. Bet tiesiog, na, aš žiūriu pas mus ir Delfis perspausdina, suprantinai, žinai, jo prognozas ir ten, nu tiek to. Aš nežinau, kad ten Saloninas šnekėjo, žinai, jis labiau tavo klientas yra. Jis labai blaivai, jis iš esmės ne, tavo. Ne, aš sutinku, bet šiaip aš jį girdžiu, kada tu man jį paleidi, kai mes montuojam viską. Bet yra paprastas dalykas. Na, iš tikrųjų, po tiek daugybės pasakymų, žinai, kad vilkas, iš tikrųjų žmonės pradeda juoktis. Tai gal čia rusų tikslas ir yra? Gali būti. Aš tikrai netmiu tokios galimybės. Žinai, tokiais klausimais kaip karas, visados reikia palikti vietos žmogiškajam kvailumui ir atsitiktinumui. Nes kai tu domiesi karo istoriją, tai tu tiek prisiskaitai pavyzdžių per visą tenai dalyką, kaip niekas nenorėdavo kariauti. Žinai, bet tiesiog taip imdavo ir išeidavo. Kalbant apie karo istoriją, bent jau 20 amžiaus abu karai rodo tai, kad prieš juos buvo ištisai kalbama apie karą. Kalbama, ypač specialistų tarpe. Ir dabar irgi yra kalbama apie karą. Bet kitą vertus, prieš abu pasaulinius karus visi darydavo viską, kad tų karų nebūtų.
Ir būdavo taip pat žmonių, kurie sėdėjo logiškai dėliodavo, kad neįmanomas karas. Britų aviacija darė, kiek galėjo, bet sausumos kariuomenė vis žiūrėjo su pašaipa į automatinius pistoletus. Machine gunos, atsiekai, reiškia, Čikagos gangsterių Tommy gunas, tai banditų ginklas, ir po to reikėjo staigiai gaminti stenus, kai buvo per vėlų. Nematai, čia mes biškai gal nuplaukėme šoną, bet jau tiek to, jeigu. Tai iš tikrųjų į pistoletus kulkosvedžius arba automatus visos pasaulio kariuomenės žiūrėjo kreivai iki antro pasaulinio karo, kadangi tai iš tikrųjų visiškai netitiko doktrinos. Kuri viešpatavo ir netgi, tarkim, gan palyginti neblogas pasirodymas žiemos kare tarp Suomijos ir Sovietų Sąjungos nepakeitė dėmesio, nes tiesiog jiems nebuvo vietos kovos rikiuotėje. Ir tiesą sakant, tokios dvi tikrai nepaskutinės kariuomenės kaip Wehrmachtas ir Amerikos armija, praktiškai visą karą praėjo su šautuvais ir automatiniais šautuvais. Juk Wehrmachte mašinpistolė buvo tik taip pas būrio feldfebelį. Visi kiti buvo su šautuvais. Ir jau automatai atsiranda pas vokiečių Wehrmachte daug maž didesniais kiekiais 44 metais į antrą pusę, kada prasideda... Po Stalingrado pamokų gal, ne? Ne. O kada jau prasideda gynybiniai mūšiai, Ir iš tikrųjų atmušinėti rusų ataką, kai jie šokinėjo į apkasus, yra daug paprasčiau pleškinant jau automatais. Iš esmės, o pas amerikiečius, tai jau Tommy Gunas, jisai ir liko tik tai būtent pas puskarininkius. O šiaip visi ėjo su pusiau automatiniu garandu ir paskui ties dar atsirado M2 garandas, ten tas vadinamasis pirmasis tarpiniam šoviniu masinis ginklas, bet kuris irgi puskarininkėm ėjo. O šiaip visi kiti, žinai, pleškino iš šautuvų ir bėdos nematė. Visi šitie Tommy Gunai, PPŠA ir visi kiti, tai yra bėdos ginklas. Nes jie yra pigūs, jie yra gaminami belenkur. Ypač stenas. Tai ir stenas, ir PPŠA buvo... Stenas buvo darytas taip, kad bet kurioje daržiniai surinksi. Žiūrėk, Britai turėjo gerai išvystytą vamžio ir apvalių profilių pramonę. Tuo pas juos viskas buvo ant temto vamžio padaryta. Ir to buvo daroma. Sovietai turėjo neblogą štampavimo sistemą ir pas juos buvo štampuojama viskas. O šiaip vienintelė normaliai tekinama detalė tai būdavo spina, ir tai ten to tekinimo frezavimo buvo ne per daugiausia. Juk galiausiai, ką rodo vien faktas, kad stenus karo metais darydavo pogrindžio sąlygomis. Taip. Taip, mes nuvarėm į šoną, žinoma. Labai įdomiai. Bet grįžtant prie mūsų šitų reikalų. Iš tikrųjų, iš vienos pusės mes tikrai matome faktą, kad stovi Rusijos kariuomenė. Visi šitie warmongeriai sėdė skaičiuoja, kad va, tenai pamatė važiuojančius tankus, ten dar, va, galbūt čia jau iš ketvirtos tankų armijos ten T-80 padavė pastarosom savaitėm, gal ten dar kažkas tai buvo, ten kažkur tai sraigtas pradė prie Nižnijų Novgorodo skrenda, galbūt jie nuskris iki Ukrainos. Na, tai yra, tiesiog jau dabar žmonės, Osinto analitikai, jau sima netgi ne tiek pačiu Osintu ir analizė, jie ieško požymių, kurie patvirtintų jų ankstesnės analizės, kad karas bus. Tai yra labai, labai blogas reiškinys, nes jau žmonės iš tikrųjų praranda, tai, kas sveika protai, praranda tam tikrą logiką. Nes jie jau būna, daugelis jų jau yra susakę, kad va, tikrai čia mūsų visi dalykai rodo, kad karas bus. Karo kol kas nėra. Ir jie pradeda va, ieškoti, sakau, mano, nu, vat šitas, gal bus, žinai. Mes jau praeitą kartą jom tą karikatūrą, žinai. Kaip tie visi, žinai, sofos analitikai kabutėse, nors iš tikrųjų tie sofos analitikai kartais labai neblogai analizuoja. Yra sofos analitikai ir yra sofos analitikai. Jo, ir kai bėdina, žinai, su pagaliuku bado Rusija, nu tai pulk bjaurybė. Kiek galima laukti? O iš tikrųjų, žinai, nu, kai pasižiūri, kas vyksta, tai, nu, vaizdai yra liūdni, apskritai paėmus. Putinas dabar sėdė kaip caras, iš tikrųjų, caras pasilaksto šniūrais aukščiausio lygio politikai. Vieni gyvai atvažiuoja kaip Sarkozy, kiti telefonų šnekasi kaip... Nepamirškim tos damos, kurias tai ant tanko jojo Britą foreign office. Kaip tai, aš pamiršau jos pavardę. O, žinok, labai keista jos. Kur supainė, kur pagalvoja, kad kalbam apie Donecką ir Luhanską, o ten labai jos pasakė. Voronežas ir kitas. Jo, sakė, ne. Kadangi Rusai jie labai gerai pažįsta,
Nes čia yra toks niuansas, kad buvo toksai Rusijoje prie Putino pačioj pradžioj iki 2004 berods metų